Labadiena, su jumis kanalas Taro Akys. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individuali taro kortų prognozė poniai A. Ir jūs, ponia A, norite sužinoti metams savo prognozę, kaip kortos mato jūsų situaciją, ypač jūs domina, kaip jums seksis sutarti su vyru, kaip seksis darbe, galbūt reikia jį keisti, kokia bus jūsų sveikata ir norite sužinoti teoriškai, ar jeigu išsiskirsite, kaip jūs gyventumėte ir ar greit atsirastų jūsų gyvenime, pavyzdžiui, kitas vyriškis, su kuriuo būtų ilgalaikiai rimti santykiai. Pirmiausia, noriu pasakyti, atsiprašau, kad jūs su savo vyru pagal stichijas ir gimimo datas esate vidutinė suderinamumo. Nei gerai, nei blogai per viduriuką. Taigi, žiūrėsime šiandien jums situaciją taro kortomis. Kokia santykiuose dabar yra situacija, ką vyras galvoja, jaučia ir planuoja. Iškrito korta lygiai verčių mainų. Reiškia, santykiuose, jinai kaip pirmoji korta, sako, kad jūs turite vienas kitam tenkinti, vienas kito poreikius tenkinti. Reiškia, jūs turite abu suprasti, jūs turite suprasti, ko reikia vyrui, vyras turi suprasti, ko reikia jums. Ir jūs tuos mainus turite vykdyti. Tokiu atveju, tokiu būdu jūs galite sutarti. Nes nesutarimai visada juk prasideda tada, kai yra nepasitenkinimas. Kažkam kažko trūksta, kažkas turi kažkokių priekaištų. Arba kažkas nebe taip vykdo savo pareigas, kas buvo anksčiau ir taip toliau. Tai va čia reikia aiškintis, turi būti abipusiai mainai. Nė vienas neturi jaustis išnaudojamas, santykiai turi būti lygiavertiški. Na, o dabar jau žiūrėsiu, ką vyras šiuo metu masto, jaučia, planuoja, kokia yra jūsų santykių situacija. Ir pažiūrėsiu, kaip santykiai gali keistis, na, už pusmečio, už metų, kortas žiūriu maždaug metams. Taigi, maždaug dabartinė situacija, ką vyras masto. Žinau, iš karto vyras tokiam, žinot, kaip kova. Judu esat, aš kaip suprantu, vyras supranta, kad su jumis jam reikia iš dalies kovoti. Nors moteriai su vyru kovoti, nu, iš vis nereikėtų. Moteriai reikėtų naudoti visai kažkokius tai kitus ginklus. Bet čia jau rodo atskiras tokias kaip konfliktus ir kaip lenktynės tarpusavyje. Lyg jūs konkuruotumėte savo nuomonėse. Ir čia lengvai pasakius yra judvėjų su vyru nuomonių neatitikimas šiuo metu. Vyras įsivaizduoja, kad jisai mėgina prisitaikyti prie situacijos. Jam atrodo, kad jisai mėgina išvengti konfliktų arba juos sušvelninti, na, pavyzdžiui, ten juokaudamas, kažkaip būdamas lankstesnis. Ir kita vertus, toks užsidegimas, arba čia rodo pasvyra, kad pas jį toks jau įpratimas yra trupučiuką kas ir noras įsiplieksti. Ir kitas dalykas, pas jūsų vyra yra tokia mintis dėl intimių santykių, nes čia korta yra vyriškos potencijos korta. Šalia su tokia korta rodo, kad vyras mėgina, jeigu vyras mėgina užglaistyti kitą kartą įtampą ir konfliktus, tai vien tam, kad nesugriūtų tarp jų dviejų. Nu, visiškai, kad nesugriūtų intimus gyvenimas, galima sakyti taip. Nes jūsų vyrui, aš kaip suprantu, jisai yra vis dėlto svarbus ir reikalingas. Kokie yra jūsų vyro jausmai jums? Kažkokie, kaip šalti riboti, tokie, žinot, romantikos tikrai mažoka. Norėtųsi daugiau, rodo tradicijas. Šalti kanonai, tradicijos,
Nu, yra santuoka ir yra. Reiškia, jausmų toje kortoje kaip ir trūksta. Kita vertus, šitoj kortoje yra, šia yra mokslo korta, dvasinga korta. Jūs turite bendrai rasti kažkokį dvasingumą. Nežinau, ar per religiją tai galite padaryti, nes čia ir dvasininko korta irgi yra, abu esat tikintis, ar turite savo religiją. Galbūt per tai. Galbūt per kažkokį mokslą, kad jums abiems reikia pasimokyti, ko, na, kaip elgtis, kad sutarti. Čia irgi va, žinių informacija tam tikra. Bet su jausmais, žinot, nu, su jausmais, bet jausmai tai yra tokia, kaip šaltasis karas pas jūs. Lyg jūs, mat, yra konfliktai, bet jūs jau abu galbūt, ypač jis nebenori tokių, nu, visiškai atvirų konfliktų. Nors visada jaučiasi įsitempęs, kad atrodo, kad galima kiekvieną minutę susipykti. Čia yra žmogus, kuriam už nugaros jau ne vienas konfliktas, galva apibintuota ir jisai daugiau nebenori vėl kartoti kažkokių praeities klaidų. Tai jisai mėgina jūsų vyras kažkaip elgtis taip, kad vėl nepasikartoti tai, kas buvo. Jisai nebenori vėl veltis su jumis į konfliktus. Nes visą laiką tokio įtampo yra, kad kas vėl čia toj atsitiks. Absoliučiai nekrenta romantiškų arba meilės kortų, galėčiau pasakyti. Toliau, vyro planai. Nu, žinot, kaip aš pasakysiu. Vyras turi dėl savęs kažkokių tai planų. Dabar su jumis, kokie būtų planai, jisai norėtų, lyg norėtų, kad viskas būtų iš naujo ir viskas būtų lengva, viskas būtų linksma, viskas būtų gerai, kad eitų tarpusiai vis susitarti. Juk yra vaikai. Nu, žodžiu, vyras iš tikrųjų jisai norėtų, kad viskas būtų ramu, be konfliktų. Dabar taip, jeigu nepavyks jam su jumis susitarti, jam atrodo, kad tada, nu, ir tada, ai, ir nesvarbu, full kvailio korta, nu, ir gerai. Ir eisiu tada bendrausiu, nežinia su kuo, ai, ir nesvarbu tada, ir tegul būna viskas taip neatsakingai ir bet kaip, tada vyras nebesifokusuoja į kažkokius rimtus dalykus ir gudrauja, nebeprisimdamas tokios rimtos atsakomybės, arba, sakykime, į jų dviejų santykius, tada, ai, nebereaguoja rimtai. Ir einu, darau tada, ką aš noriu. Nu, va, taip pas jūs yra. Yra dėl ateities, jisai galvoja, ai, tai tada taip ir gyvenkim, tada vienas nuo kito, nu, kažką tai slėpdami, kovodami, gudraudami, apgaudinėdami, už nugaros kažką reksdami. Jūsų pusę žiūriu. Jūsų galvoje yra dvi moterys. Čia esate jūs, čia dar kažkokia tai dama, o čia yra aistros arba spaudimas. Galimai jūs bendraujate su kažkokia tai moterimi ir kalbate su ja, ką daryti dėl santokos, ką daryti dėl situacijos, gal turit kokią artimą draugę, giminaitę, kažką. Arba jūsų mintyse gali būti dar kita moteris, kur jūs irgi įtarinėjate, kad galbūt jai patinka jūsų vyras, arba jūsų vyrui patinka jinai, arba kažkokia simpatija tarp jų yra. Jūsų galvoje kažkokios tokios mintys šmėstelėja, šia per informaciją, kad galbūt jis važiuoja pas ją. Jūs turite irgi kažkokių tai tokių lengvų įtarimų, kad jūsų vyras turi su jumis paslapčių. Na kągi, patikrinkim, ar vyras turi su jumis paslapčių. Turi. Ant kiek rimtas tos yra paslaptis? Na, žiūrėkit, kažkokios tai kompanijos. Rodo, jeigu jūsų vyras turi progą be jūsų būti kažkokiose tai draugų kompanijose, bendradarbių kompanijose, bet kokiose kompanijose, tose kompanijose gali būti kažkur netoli ir moterų. Taip pat kažkokios tai simpatijos juda.
Bet yra tokia gynyba, jūsų vyras nenori peržengti tokios ribos, kad tai būtų priežastis, pavyzdžiui, skyrybom. Ir jis įkantriai laukia. Bet tokio žavėjimosi, žvalgymosi kitas damas yra. Gerai, jūsų jausmai. Pas jūsų yra sena schema, senas mąstymas apie galbūt netgi skyrybas. Ir jūs santykiuose esate tam tikrai, jaučiatės apatiškai. Jums atrodo, kad vyras jūsų negirdi, nesupranta. Jūs irgi tai, ką vyras sako, negirdit, nesuprantat. Už tai pati pirmoji korta, atsimenat iš šokų, kur aš sakiau, lygiaverčiai mainai turi būti. Jūs privalot vienas kitą girdėti, jūs privalot vienas kitam, suprantat, vienas dėl kito kažką daryti. Nes dabar aš matau, yra jau tokia riba, kad jūs kiekvienas į savo pusę tempėt. Va taip jau negražu viskas yra. Nuoširdumo nebėra. Bet o jūs mąstote dar apie vaikus, kaip būtų, jeigu būtų teismai, jeigu būtų skyrybos, kaip būtų su vaikais, kaip būtų su viskuo. Pas jūs pačiai irgi nėra meilės to pojūčio romantikos. Irgi apatiškumas, nepasitenkinimas pas jūs yra. Ką jums daryti? Pirmiausia, finansinė pusė žiūrėti, nes niekur neskubėti, dar kartą mainai. Va, matot, ta korta. Prie to klausimo, ką jums daryti, jinai pati pirmą, atsimenat, buvo iššokusi. O čia dugne, vat, griūtis visa. Jeigu jau ir griūtį darysite, tai reikia žiūrėti, o kaip su finansais. Čia dar ir finansai. Aha, ir šalia rodo kažkokį tai kitą vyruką ir gudravimas dėl kito vyriškio. Aš manau, kad kitas vyriškis bus gudrus ir gudrauti gali su jumis. Tai va, susipažinti, tai jūs galite su kitu vyruku, bet iš karto rodo tam tikrą griūtį. Nauji santykiai rodo, ateity gali būti griūtis, todėl turite pirmiausia žiūrėti į finansus ir praktinius dalykus, o paskui į kitus žmonės. Žodžiu, yra šitaip. Pas jūs tikrai trūksta supratimo vienas kitam, empatijos, atjautos, noro suprastės. Bet taip galima sakyti, jau taip išsijėdė, kad jūs nebegirdit vienas kito ir nebenorit vienas dėl kito ir stengtis ir kažką daryti. Va, kame yra problema. Ir už tai nekrenta jokių meilės kortų, jokių romantikų nekrenta, nekrenta, nors tu ką, kiek matėt kortų išdėjo, jokios kombinacijos, kad ten, gerai, žiūrėkim dabar tai, jeigu jūs toliau gyvensite su savo vyru, nieko per daug nekeisite, galbūt mėginsite pergalvoti ten savo kažką ramesnė galbūt būti, mėginti įsiklausyti vyrą, ko jis nori ir taip toliau. Aš žiūrėkim, kaip gali būti už pusmečio, už metų, kaip jūsų santykiai atrodytų, jeigu jūs toliau liekate ir gyvenate su savo vyru. Taip, viskas čia neblogai prasideda, viskas lyg aiškumo daugiau, lyg džiaugsmo daugiau ir kažkokie tai pasiekimai. Ir čia taukšt kažkas nesiderina vėl. Atrodo, lyg jūsų vyras būtų nepasiruošęs, lyg jis būtų nepasiruošęs kažkokiam aiškumui. Galbūt jis atvirai kalbėtis jau bijotų, galbūt jis jau nuoširdus būt bijotų, kad vėl matėte, jam kur sakiau, vėl gumba į kaktą, kad jis negautų, kad vėl nepasikartotų praeities konfliktai. Jisai toks truputėlį uždaras. Uždaras bus, nežinia, ką jis ten galvos. Gerai, žiūrim. Jo jausmai kaip keisis. Nu, toks į save. Įsijautęs į save, ramus, reiškia, palikit mane ramybėje, aš einu ten į savo kambarį, aš einu kažką daryti vienas. Toks, o čia ir saulė, ir čia ego toks lyg, nelįskit prie manęs, nesiaiškinkim, nieko nenoriu, gyvenkim ramiai kaip yra, ir nelįskit į dušę.
Kažkokia tokia vat nuot, aha, ir vėl apatija, nenoriu, neaiškink, nesiūlyk, nesiklausysiu, nepriimsiu, nesutiksiu, nenoriu, viskas blogai. Nors iš esmės aš matau, kad jūsų gyvenimas, suprantat, kaip įdomiai, kortos dėlioja, kad jūs be problemų galėtumėt gyventi kartu. Nematau, kad čia kristų kažkokios ar lygos, ar finansinės problemos, ar kažkokios tragedijos. Bet tiesiog pas jūs abu jau esat atėję tokią ribą, kad esat nusibodę vienas kitą, nesiklausot vienas kito, nebegerbėt vienas kito, nebeįdomus esat vienas kitam. Vat ir viskas. Ir eina tas rutulys toks, ta turkina, keliauja ir tą viską taisyti labai sunku. Ir rodo, kad toliau, jeigu jūs gyvensite, neatrodo, kad ten vyras jūs iš naujo įsimylėtų, ar kažkokia tai didelė romantika atsirastų. Rodo, kad jisai būtų labiau uždaras, labiau atsiribojęs, galimai ramesnis. Jeigu jūs būsit ramesnė, mažiau priekaištų reikšite, tai jisai irgi bus ramesnis. Toks į save, mąstys kažką, gal kalbės mažiau, bet, žinau, jausis tokia vis tiek vienatvė dviese. Jausis tas. Gerai, kas čia toliau? Bet iš esmės, vat namai, kas po stogu, iš esmės viskas stabilu. Stabilu, bet labai didelio artumo nėra. Vėl, tai ne tos kortos, kurios rodytų, kad jūs čia, vau, suartėjote, vėl pas jūs prasidėjo romantika, medaus mėnuo, supratimas, vienas kito atjauta. Ne. Aš pasakyčiau taip, galėtų viskas būti ramiau, bet tai nereiškia, kad būtų idealu. Ką jisai planuotų, ką jisai darys? Nu vėl, suprantate, jau tą kortą sakiau, kad jisai saugosi. Jisai jau yra įpratęs saugotis jūsų, įpratęs saugotis konfliktų artėjančių. Jis nebenori, viskas, jis labiau toks nuėjęs į save bus, gali būti ramesnis, uždaresnis. Jeigu jūs sugebėsite jį tokį priimti ir suprantat, nelysti, nezysti, ką tu galvoji, kodėl tu toks paniūrės, ką tu ten, suprantat, duoti jam erdvės. Tiesiog aš matau, kad jisai norės, kad jūs duotumėt jam erdvės. Taip. Nu, čia jisai. Vėl ką jisai darys, jis stengsis save apsaugoti. Jūsų bendravimas bus toks. Lyg per sieną. Vat tarp jūsų bus siena. Bet santoka, vėl santokinė korta. Pirmą išdėstymą dėliau šitą kortą vat, buvo šitoj vietoj, tai yra santokos korta ir mokslo korta ir religinė korta. Čia dabar yra šalia jo kortų. Jisai irgi prisibijo, jam irgi šita, viskas, kas vyksta santokoje, visa šita nuotaika netinka, bet kad jisai čia, suprantat, kažkokias organizuotų skirybas, aš nematau, tiesiog jisai stengsis, Bet to, dabar pažiūrėsiu, tą kortą prisiminiau, kad jūs sakėte, kad jisai turi savo būstą ir jūs gyvenate jo būstę. Pas jį gali šmėstelėti toks pojūtis, kad jeigu toliau gyventi su tokiais konfliktais ir bijoti, tai jau geriau aš gyvenčiau vienas. Ir eikit reiškia visi į visas pusės. Bet atvirai jis jūsų niekur nevarys arba atvirai nesimato, kad jisai, suprantate, pradėtų kokius nors teisminius procesus ten kaip skirybas. To nesimato. Bet kad toks reiškia, jūs gyvenkit čia savo gyvenimą, o palikit mane, duokit ir man laisvai kvėpuoti, vat jisai taip norės. Vėl meilės arba romantinių kortų nekrenta, bet krenta tokios, žinot, ramios uždaros kortos, kaip lyg, sakau, lyg tarp jūsų atsirastų tokia nematoma siena, jinai gal jau yra, bet jūs po to jau priprasite prie jos. Ir taip bus. Kaip jūs pati? Jūs pati gynybiniai pozicijai, suprantat? Jūs irgi savo nuomonę ginat, vat bus taip ir ne kitaip, ir aš ta, suprantat, čia vat ir matosi.
Va tos dvi kortos, va kaip gražiai čia iliustruoja viską aiškiai. Va jūs žiūrėkit. Jis kažką, jeigu siūlo, jūs ginatės viskas. Aš taip ir ne kitaip, aš manau taip, taip, taip. Jeigu jūs jam siūlot kažką, va jis, jūs, va, sakot, imk tą, emocingai darom tą, darom. Jis neranka sukryžęs, ne, aš ne, ne, nesutinku. Suprantat, kaip yra? Jūsų konfrontacija toliau ir va ta siena čia. Didėja, didėja, didėja ta siena. Ypač pas jį didėja siena santokoj. O, dabar jūs toliau. Nu, jūs kaip magas, jūs norite, žinot, neįsižiskit, kortos rodo, kad jūs irgi pati mokate manipuliuoti santykiais, mokate manipuliuoti juo, mokate manipuliuoti jausmais, mokate kažko tai reikalauti. Nėra taip, kad, pavyzdžiui, jisai čia yra visur neteisus, o jūs visur teisinė. Mokėkit pažiūrėti į save savikritiškai, jūs abudu vienodai esate teisūs arba abu vienodai esate neteisūs, todėl kad nemokate, nenorite, tingit, pavargot, nebeįdomu, reiškia, kurti santykius toliau, palaikyti juos. Ir jūs netgi pikta, atrodo, kitą kartą pas jūs toks piktis, vas net grėsija, atrodo, kad norisi jį pulti ir kabintis į atlapus. Bet mintise pas jūs yra priešingai, kad jisai piktas, kad jisai nesutinka, kad jisai manipuliuoja. Vat suprantat, kol jūs kažkaip nenurimsit, nesugalvosit, kaip ramiai pas jūs gyventi, tol pas jūs labai audringos emocijos jūsų pusiai. O pas jį, kaip sakiau, kortos, palikit mane ramybėj. Palik mane ramybėj su savo emocijomis, su savo pasiūlymais, su savo aiškinimais, priekaištais. Va tokia nuotaika matosi. Jūsų jausmai. Čia rodo kažką bendrai darbo aplinką, kažkokią lyg mokslo darbo aplinką. Arba į namus pas jūs ateina moteris, arba jūs pas kažkokią moterį vėl rodo, kad jūs turite su kažko išsikalbėti, nes vyras jūsų aiškiai nesiklauso, negirdi. Jums atrodo, kad jisai nesupranta jūsų. Jūs tada turite ieškoti, su kuo pasikalbėti. Jums paskui ateina va, tokie jausmai, kad galbūt reikėtų va, susipažinti. Va, pas jūs ateina kokie jausmai. Galbūt reikia kito vyriškio, kuris mane suprastų, kuris mano emociją suprastų. Va, šitas nieko nesupranta, jis manęs nejaučia, jam nesvarbu. Aš blogai jaučiuosi, jis manęs nemyli. Ir pas jūs ateina mintis ir jausmai ir mintis, kad jūs suprastų geriau kitas vyriškis. Va tokia nuotaika yra pas jūs ir bus, ką jums daryti. Šitai kortas sako, kad jums reikėtų, yra du keliai, bet žiūrėkit, šeima. Šeima ir tai yra arba pabaiga, arba kitas lygis. Jeigu taip vienodai viskas tęsis, tai niekas ir nepasikeis, jūs toliau būsit pikta. Pikta gynybinė pozicija, kaltinsit jį, o jis užsidaręs ir viskas nenorės jūsų girdėti ir atrodys jums, kad nesupranta, jis jūsų nemyli, nesupranta, nekreipia dėmesį į jūsų norus ir taip toliau. Kortos kaip patarimą rodo, va čia yra metų ratas, šeima, ką jums reikia padaryti. Arba jums reikia nuraminti savo emocijas ir nebereikalauti iš jo to, ko jis negali jums duoti, susitaikyti su tuo. Ir pamėginti jį išgirsti taip pat ir taip pat susigalvoti, bendrauti savo kažkokiai kompanijai, moterų, giminaičių, bendradarbių, kur jums smagu, kur jūs supranta, kur jūs galite išlieti emocijas, pasikalbėti. Tai gali labai gerai būtų, kad tai būtų kažkas labai artimo, kaip giminės arba giminaičiai. Ir taip pakelti šeimą į kitą lygį, visai kitaip bendrauti negu iki šiol. Nes taip kaip iki šiol, tas visas jūsų ir jo ir jūsų supratimas, nu jisai nieko niekur netvedė ir jeigu tai bus toliau, tai jis ir toliau tas santykis dabartinis niekur nenuves. Arba tada reikia pabaigti šeimininį gyvenimą, tai irgi yra kaip pabaigos korta paskutinis arkanas, tai yra du variantai. Bendrauti visai kitaip, požiūrį keisti visiškai į santykį su vyru, į šeimą, arba pabaigti tada šeimėjinius santykius. Va šitaip. Dabar aš tik pažiūrėsiu, kokios yra jūsų klaidos. Kad jūs dabar gudraujat, nepasitikit, netikit, gudraujat.
Kažką darot, gudraujat, taip pat gali būti, kadangi čia arba naujas idėjas, gudraujat dėl darbo, labiau dėmesį nukreipiat į savo darbus, arba dar vėl korta, kad galbūt jūs jau ir pati nebegeidžiate savo vyro kaip vyro ir, nu, sakykime, jūsų gyvenimas nepakankamai yra aistringas ir seksualus, koks galbūt anksčiau buvo, arba koks norėtų, kad kokio vyras norėtų. Kas dar? Ar tai jūs ar vienas kitam darote tam tikrą spaudimą, kur esate kaip įkalinti santuokoje ir kitas dalykas, galbūt kišasi dar kažkas iš giminių daro tam tikrą spaudimą judviems. Ir jūs abu kaip aukos jaučiate santykiuose. Toliau rodo, jūsų klaida yra, kad jūs įsivaizduojate, jūs svajojate, kad su kitu vyruku būtų santykiai idealūs, tik tai su šituo yra neidealūs. Tai irgi yra jūsų klaida. Toliau. Kad nėra abipusių mainų. Va, mirties korta prie mainų. Ir dar praktinis mąstymas ir kantrybė. Jūs per daug nueinate į jausmingumą ir į emocionalumą, manęs niekas nemyli, jis nemyli, dėmesio nekreip, o čia yra viskas emocija, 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 emocija. Susikoncentruokite labiau ties finansais ir praktiniais dalykais ir tai, ką jūsų vyras daro. Jūs koncentruojatės per daug, ko jums trūksta iš jūsų vyro ir ko jūsų vyras nedaro, reikėtų koncentruotis į tai, ką jūsų vyras daro ir štai jam dėkoti. Bent jau dėkoti, būti dėkingai, girti jį, pastebėti bent už tai, ką jisai daro. Nes jeigu jūs nepastebite, negirėte ir nedėkojate, jis tada nebedaro iš vis nieko. Dar toks yra pastebėjimas. Kitaip tariant, judu matote dabar jau kiekvienas save ir norite būti teisus kiekvienas savo. Ir tai bus per ateinančius metus, jeigu jūs iš jūs nekreipsite dėmesio į tas rekomendacijas, kurias pasakė kortos. Toliau darbe. Ar keisti darbą? Tai pažiūrėsiu, kaip būtų dabar, jeigu toliau jūs dirbsite šitam darbe ir jeigu jūs pakeistumėte darbą, kaip būtų kitame darbe. Kokius niuansus kortos parodys. Jeigu jūs liekate tame pačiame darbe, kur dabar... atrodo, finansai gaunami, kažkokie mainai yra, viskas eitų savo vaga, rame, progreso didelio nebūtų, nematau, kad būtų čia, pinigai būtų, nežinau, ar čia atlyginimo kelimas, bet čia toks lėtas. Lėtas kelimas laiptais karjeros, lėtas atlyginimo kelimas, o tokia, žinau, eina kaip artuoja savo vaga, aria, tiesiog galima pasakyti, artumėt toliau šiame darbe, kuriame dirba. Bet finansų yra. Prieš tai atrodo, jums atrodė, kad trūkumas kažkoks yra. Jums kažko trūksta šiame darbe. Gerai, kas čia būtų toliau. Nu vis tiek, jums atrodo, kad jūs lyg planuotumėt kitką, žvalgytumėtės kitko. Ir jūs esate nepasiruošusi šiame darbe daryti tai, ką reikia daryti. Be to įtaką daro greičiausiai kažkoks tai vyriškis dar, kuris kaip sukausto tame darbe jūs. Kolektyvas. Bet finansinių problemų aš nematau šiame darbe. Gerai, ko jūs nematote šiame darbe? Kažkokios iliuzijos. Iliuzijos, kad kažkaip gali pasikeisti kolektyvas ar pagerėti kolektyvas. Jūs neteisingai matote žmonės, neteisingai matote aplinką ir kolektyvą. Bet to daug emocionuoja. Taurės. Emocijos. Jūs nematote, kad per daug emocijų yra jūsų darbe. Taip. Užsiplėskimo tokio. Ir po to nusivylimas, oi trenksiu, oi išeisiu, oi čia nebebūsiu, oi man čia ne. Suprantu, tokie emocijų pliūpsniai visur. O pagrindas yra, darbas yra tam, kad uždirbti pinigus. Ir čia, ko nematote, viena emocijos. Kad darbe emocionuoti tiek nereikėtų.
Lygiai kaip ir jums nereikėtų, taip aišku ir kitiems kolektyvo nariams, jūs ne vieno ten emocionuojate ir vienas kitą taip lyg žaryjų požarsto, tai tos emocijos dar didesnės ir tada toks nepasitenkinimas dar didesnis darbe. Ir taip bus. Ir taip bus toliau. Na, jau pinigai praktiškai reikia. Įtaką toliau darys darbe kažkokia tai moteris. Niekas nesikeis. Šita moteris nei savęs nekeis, nei emocijų, nei pozicijų nekeis nieko. Niekas nepasikeis absoliučiai. Bet finansinių daug kortų krenta. Finansiškai viskas pakankamai stabilu. Jūs save matot tame darbe, jūs matot kažkur judėjime save. Kad jūs galite dirbti tame darbe, bet gal perspektyvose rodo, kad jūs norit kažkur važiuoti, gal pervažiuoti kitur. Kaip kiti mato jūs? Emocijas iš karto rodo. Emociškai, reiškia, kovojate, emociškai emocingai nesutinkate su kito irgi nuomonė ir taip toliau. Taip jūs kitų. Mato jūs pakankamai karingą, nusiteikusią, nenusileidžiančią irgi mato. Irgi galvoja, kad jūs per daug emocionuojat, kolegos. Viltis ir baimės. Gal. Kad bus kažkoks pasiūlymas, kad bus viskas geriau, kuo viskas baigsis šiame darbe. Viskas gerai baigsis, atsiprašau, šiame darbe kortą kažko nori šokinėti. Jėgos kortą čia yra. Čia yra valia. Reikia sukaupti visą valią. Ir čia yra tokia korta, kad jūs šiame darbe galite pasiekti visko, ko norite ir galite ir nusiraminti, galite ir nebesinervinti, galite ir į kolegų piktumą nebekreipti dėmesį. Jumyse yra tiek valios ir tiek pastangų ir tiek energijos, kad jūs tai galite. Bet jūs matyt to nedarote, jūs paleidžiate emocijas, irgi pasileidžiate tą vagą paskui kolegas ir viskas. Žodžiu, aš pasakysiu taip, aš jūsų darbe, taip, iš tikrųjų, kaip jūs, kad sakot, kolegos pikti, įtampos daug, taip, kolegos pikti, taip, jūs ten kovojat, diskutuojat, jūs ten emocionuojat. Bet jeigu emocijas nuimti iš šito darbo, tai puikiausias darbas, viskas kaip ir gerai. Tai va, jeigu jūs pabandytumėt, jūs susitvarkytumėt su emocijom ir jas valdytumėt ir netgi suprastumėt, kuris kolega jau neišėjo iš kraštų, iš tų emocijų. Tiesiog kaip stebėkit kaip filmą savo kolegas ir koncentruokitės, kad jūsų niekas neišmuštų iš vėžio. Aišku, taip nebūna, kad niekada neišmuštų, bet bent jūs logiškai kontroliuotumėt savo emocijas. Tada galėtumėt toliau ramiausiai dirbti šiame darbe. Nes aš daugiau kitų problemų nematau. Toliau, dėl kito darbo, jeigu jūs dirbtumėte kitame darbe, kaip būtų kitame darbe, jeigu jūs dirbtumėt kitame darbe, įtaką darytų jau kažkoks tai vyriškis, galbūt jaunas, galbūt nauja informacija, žmonės. Ir vėl reikėtų arti kažkur savo vagą, vėl tas pats. Prieš tai rodo magas, kad jūs imtumėt ir padarytumėt. Aš pakeičiau, reiškia, darbą. Būtų pakankamai stabilu, ko nematytumėt. Šansai, kažkokia gera moteris būtų. Kažkoks aiškumas, galimybės. Kas čia toliau? Žiūrėkit, kažkur gudravimas, nauji planai. Kas čia gudrautų? Gudravimams būtų galas. Žiūrėkit, jeigu jūs įsivaizduojat, kad jūs kitame darbe, atėjus į kitą darbą, galėtumėt būti labai apsukri, gudri, ir kažkaip, tai visi nurytų, taip nebūtų. Arba tiesiog kortos rodo, kad kitame darbe jums nebereikėtų gudrauti, ką pasakyti, kada nusišypsuoti, kam būti palankiai, kam nebūti, kur patylėti, kur nepatylėti. Iš tikrųjų, kitam darbe rodo, kad truputį atmosfera būtų ramesnė ir jums nebereikėtų gudriai ten, suprantat, kaip verda galva, ką čia daryti, kaip čia prisitaikyti. Taip, to nebūtų. Ir gintis nebereikėtų. Gintis nuo kolegų, įrodinėti kažko nebereikėtų. Kaip būtų? Turėtumėt galimybę pasirinkti, kaip elgtis ir jums prie dušės būtų gerai. Geriau. Trupučiuką būtų geriau kitam darbe. Taip,
save matot kitam darbe, matot, kad tai būtų ramiau, kolegos matytų kitam darbe. Aš šiek tiek pasakysiu, jeigu pereisite kitą darbą, naujame darbe nepasakokite niekam nieko, kaip buvo blogai anam darbe. Supratot mane, ar ne? Nes jeigu papasakosit, tada šitie kolegos įtariau žiūrės į jūs ir žinot, kaip žiūrės, kad galbūt tu nedirbsi čia, galbūt tu ir išeisi irgi iš to darbo. Nes išėjimus rodo. Žodžiu, jeigu nutarsit pakeisti darbą, dar kartą kortos sako, nieko nepasakokit, nieko blogo. Ir apskritai, stenkitės per daug nepasakoti apie darbo vietą, iš kurios išėjate. Jis ir baimės, viskas gerai, kom viskas baigtųsi. Rodo neaiškumus ir paslaptis, naujame darbe daug kas būtų neaišku ir paslėpta, ko jūs iš tikrųjų nematytumėt, bet pas jūs sustiprėtų intuicija. Ir jūs nujaustumėte, kas gudrauja. Reiškia šitą kortą, kad jūs kažkas apgaudinės, kaip sako, truputėlį maustis naujam darbe. Gali tas būti, bet jūs nujausite, kas, kaip ir kada. Dabar aš tiesiai šias į kortų paklausiu, ar jums verta pereiti į kitą darbą. Vėl jėgos korta. Jumise yra didžiulė jėga ir jokio skirtumo, ar jūs liksite šiame darbe, ar jūs pereisite kitą darbą, jums seksis vienodą, jums reikės valios pastangų, bet kokiu atveju ir čia, ir kitur, bet jūs visko pasieksite ir viskas jums bus gerai. Va, matot, strange jėga. Jūs nugalėsit save, nugalėsit aplinką, nugalėsit situacijas ir pasieksit net daug daugiau, negu tikitės. Tiek dabartiniam darbe, tiek nauja. Nes matot, paskutinė korta kaip rezume, jinai vėl ta pati. Taip, kad aš jūs sveikinu. Koks sprendimas jūsų bebūtų likti darbe ir keistis pačiai, požiūrį keisti dabartiniam darbe ar pakeisti apskritai darbą, abu variantai yra priimtini, neblogi ir geri ir jūs su abejais susidorosite. Kokia bus sveikata, domitės? Pažiūrėsim, kokia bus jūsų sveikata. Kokia bus sveikata? Tai priklausys išskirtinai nuo jūsų. Jūsų korto krenta, jūs esate oro stichijai priklausanti, kalavijų karalienė. Ir čia rodo, kad jūs nepasirengusi. Kam nepasirengusi? Tyrimam, gydimui, sirgt nepasiruošus. Tiesiog užsidarius. Taip. Aš daugiau emociją toliau žiūrėsiu. Permainos darbe ir meilėje. Čia gali rodyti jūsų psichologinę būseną. Kas čia toliau? Vėl meilės dalykai arba pasirinkimas. Kaip pasirinksite saugoti savo sveikatą, taip ir turėsit. Rodo variantus tokius, kad nuo jūsų priklauso, o čia pasirinkimo variantai. Kaip sugebėsit saugoti savo fizinį ir emocinę sveikatą, tokia jinai ir bus. Matau tik tai, kad jūs galite persiekti, kad žinot kas. Lygos, kurios labiau orų plinta. Kas ten suprantate, apkosijo, apčiaudėjo, bacila kažkokia ten virusą pasigavot. Taip atrodo. Čia gali rodyti apžiūrą. Gali kažkokius tyrimus pasidaryti, galite, aišku. Magas kaip specialistas. Gali tikrinti jūs. Apžiūra. Apžiūra. Toliau. Save matos. Kai tik kaip gydytoja vėl rodo, specialistas su įrankiu. Gerai, bet jis ir baimės žvaigždė, pasveikimas, kaip kom viskas baigsis. Daugmaž viskas gerai ir čia ir šitas kortas rodo.
balanse. Žodžiu, kad ir kokios ten, žinot, lygos užpultų ar kokie tyrimai bebūtų geri, blogi, viskas bus pagydyta, nes žvaigždės korta irgi yra tokia korta, kuri duoda viltį gyti, išgyti. Tai svarbiausia, jums reikia pačiai irgi nepersinervinti, kad paskui nervingumas pereina ir fizinės sveikatos pablogėjimą. Jūs suprantat, visur turi būti reguliavimas, visur pusiausvyra. Bet negalima ten specialiai. Pas jūs rodo daug emocionavimo. Suprantat, nesaugojit sveikatą ir tiek stengtis, va tos emocijas, per emocijas taip pat draskyti savo sveikatą nereikėtų. Dabar dar klausite, ar išsiskyrus po kiek laiko atsirastų kitas vyras iš paskyrybų. Na gerai, įsivaizduokim dabar taip. Įsivaizduokim, jeigu jūs nutarėt išsiskirti, išsiskirėt su vyru. Esat viena arba vyksta skyrybų procesas ir taip toliau. Ar jūsų gyvenime, klausite, greit atsirastų vyriškis kitas, kuris norėtų rimtų santykių. O, iš karto trauką, seksualumą. Kitas vyriškis atsirastų gan greitai, jeigu jūs tik norėtumėt. Linksmam laiko praleidimui. Suteiktų daug džiaugsmo. Bet ir vėl linksmam laiko praleidimui. Jis būtų nepasirengęs ilgam rimtam gyvenimui. Ne. Šeiminiam santykiam ne. Šeima ir iš karto kaip meilės trikampiai, problemos. Gerai, kas čia dar? Būtų neaiškus pykčiai po kurio laiko su vyruku, nes jisai būtų neaiškus, slėptų. Ir jūs būtumėt nepatenkinta, jūs darytumėt gal iš dalies jam spaudimą, kad gyvenam kartu, kuriam šeimą, viską darom rimtai. Bet po kurio laiko matosi, kad atsiranda pykčiai, nesutarimai, neaiškumai, nepasitenkinimai. Gerai, kaip jūs save matot, jūs ieškotumėt, kitas vyrukas mato. Jūs galite sutikti kitą vyruką, kuris galbūt ir gyventi netgi su jumis norėtų. Bet kiek tas ilgai būtų, iš karto rodo toliau griūti. Tas netruktų labai ilgai. Atsirastų problemos. Viltis ir baimės. Nu ir vėl, jūs, čia jūsų korta. Jūs turite daug baimių, turite daug vilčių. Kom viskas baigtųsi. Nu ir vėl, lygiverčiai mainai. Tol, kol vyrukas gautų to, ko nori iš jūsų. Ir kol jūs gautumėt iš vyruko, ko norite, tol jūs ir būtumėt kartu. Dabar paklausiu taip, ko vyrukas norėtų. Nu, ir lekintis su ugninė lasda, tai yra labai seksualus, aktyvus vyriškis. Norėtų smagių intimių santykių. Ar dar kartą išmaišiau ir dar falas krenta, dar patvirtina. Štai ko vyrukas norėtų su jumis. Kokybiško, dažno, aktyvaus, seksualinio gyvenimo norėtų. Norėtų sutiktas arba sutikti vyrukai. O jūs gautumėt iš jų, ko norite. Žinot, kaip aš pasakysiu. Pradžiai rodo manipuliaciją vyruko. Manipuliacijo. Kad jums pirmiausia jis sukurtų tokį truputėlį iliuziją pagal magą. Iliuzionistas čia krenta. Truputėlį jums būtų iliuzija, kad lyg jis žada duoti, lyg jis sutinka, lyg jis duoda suprasti, kad mes būsim čia rimta pora. O iš tikrųjų paskui, tokia, žinot, vaikaiškumas, infantilumas ir full, reiškia šiandien gerai, o rytoj matysim. Atromantika. Kol testusi pas jūs romantiški santykiai, kol būtų aistra didelė, tol atrodytų, kad viskas yra gerai. Kai tik tai aprimtų, vyrukas nusisuktų ir išeitų ir jūs išsiskirtumėt. Todėl aš nematau, kad jūs per ateinančius metus arba, kaip jūs įsivaizduojate, gan greitai, rastumėt vyruką, kuris norėtų rimtai su jumis gyventi, rimtų šeimininių santykių, kuris būtų atsidavęs, ištikimas. Ne, smagiam laisvalaikio praleidimui, susitikinėjimui, kol sakau, kol smagu, kol abu šypsitotės, kol priekaištų nėra, kol smagus intimus santykiai.
kol nėra didelių sunkumų. Taip, viskas gerai, viskas galėtų būti gerai ir netgi tai tokia iliuzija, kad tai jis mano žmogus, tikroji meilė, o paskui viskas sugriūtų. Po kiek laiko viskas sugriūtų, na, čia priklauso, aišku, nuo to, kaip korta sako, kada nuslūktų aistros. Tai va, tai kortos aiškiai parodė, kad jeigu jūs ir su vyru nutarsite skirtis, tai jūs negalite skirtis galvodama, kad tuoj išsiskirsiu su vyru ir tuoj pat surasiu kitą žmogų, su kuriuo būsiu laiminga. Ne, su vyru galite skirtis tik tuo atveju, jeigu jūs galvokite va taip, išsiskirsiu su vyru ir, pavyzdžiui, teoriškai, niekada gyvenime nesutiksiu jokio kito vyro, kuris norėtų ilgalaikių rimtų santykių, tikrų šeimininių santykių. Ar aš vis tiek tada tokio atveju skirčiau su savo vyru. Jeigu jūs bauginamas šitoks klausimas, tada gyvenkit toliau su savo vyru. Jeigu jūs netgi prie tų aplinkybių, jeigu žinodama, kad su kitu vyru nesukursite rimtų santykių daugiau ir vis tiek jūs norite skirti su savo vyru, tai tada skirkitės. Baigdama apkabinu jūs, linkiu teisingų sprendimų ir pasirinkimų, linkiu sėkmės ir su jumis buvo kanalas Taro Akys.